Labą dieną. Labą dieną. Tai kokia dabar padėtis su tuo koronavirusu Lietuvoje? Žmonės skundžiasi, kad esą simptomai atitinka karščiavimas, gerklės skausmas ir panašiai, tačiau jiems net lieka tyrimų, nes esą jie nebuvo išvažiavę. Tai gal jau laikas keista tokia tvarka? Aš manau, kad tikrai, ko gero, pribręsim prie tokios situacijos, kad ir neturėjusių žmonių kontakto arba aiškaus kontakto su tais, kurie, na, sakykim, galėjo būti iš žydinio atvykę. Ir pagal dabartinę situaciją, tai tikrai žmonėm nereikėtų pergyventi, todėl kad vis tiek yra gripo sezonas. Dabar dar labai daug žmonių serga gripu, o tie simptomai tikrai pasireiškia panašus kaip koronaviruso. Bet tai gal mes, aš nežinau, per atlaidžiai ar per lengvai žiūrim, na, ta prasme, na, galbūt taip, galbūt ne taip. Prisiminkim, va šitą dabar kauniečių porą, kuri užsikrėtė. Na, mes girdim bent jau viešoje erdvėje daug visokiausių kalbų, kad iš tiesų jie buvo ne šiaip parduotuviai, bet buvo Kauno Akropolį. Kad jie esą šventi 40-metį vienos Garliavos kavinėje ir ten, kad esą buvo būry žmonių. Pagaliau, kad tos slidininko mama dirba su vaikais ir dar kelias dienas paskui ėjo į mokyklą. Tai tarkim, ar tie žmonės nustatyti, kurie galimai tam buvo, ar kažkaip jiems informuota? Kiek aš esu informuotas, tai Nacionalinio visuomenės sveikatos centro specialistai apklausė, gana detaliai apklausė, bet jeigu žmonės, sakykime, elgiasi galimai neatsakingai ir nesuteikė visos informacijos, tai tikrai prašytumėm atsakingų žmonių pasielgti garbingai ir pasiskambinti Nacionalinio visuomenės sveikatos centro duotų numerių informacinių ir pasakyti, kad vis tik buvo jie dar ten ir ten ir mes, sakykime, turėjom tam tikrą kontaktą. Tai čia tikrai būtų labai didelis prašymas ir manau, kad žmonių sąmoningumas ir supratimas dabar jisai didėja šiuo atveju jau prie tokios situacijos. Tai tikrai būtumėm labai dėkingi. O tai tarkim, ar jūs turi duomenis, ar tarkim, kaip jie ten ar pasako, ar iš tiesų vaikštinėjo, ar čia daugiau visuomenės sveikatos centro yra sritis ir jau jie tada jau patiliukais viską daro? Čia yra pilnai visuomenės sveikatos centro sritis ir jie tai atlieka gerbdami privatumą žmonių, todėl kad mes matom, kad tikrai būna labai sudėtinga žmonėm, kuriem vat, buvo nustatyti viruso pirmam atvejui, užpuolė ir tiesiog buvo, prarado žmogus visiškai privatumą, jam ir taip sunku, jisai gal neturi, sakykim, patirties tokioj situacijoje, tai tikrai reikia juos palaikyti, gerbti ir, specialistai tikrai viską padarys tas, kas priklauso. O dėl pačių tyrimų, tai ką jūs paminėjote, tai skaičius auga, tikrai dramatiškai auga. Jeigu mes atlikdavom po 8-12 tyrimų, tai jau dabar užkrovimui šitam pirmam yra 38 tyrimai šiandien, sakykime, laboratorijoje. Na ir mes, aišku, laukiame po 2 valandos rezultatų, nes tas ciklas, kada užkrovimas, jisai yra nustatytų laikų ir rezultatai irgi maždaug apie 2 valandą, reiškia, gaunami. Tas pats buvo ir vakar labai didelis padidėjimas, todėl kad jau registruojamų žmonių atvykstančių iš kitų šalių skaičius išaugo ir ženkliai išaugo, jų išaugo iki 10 ir vakar operacijų vadovas, sveikatos apsaugos ministras priėmė sprendimus privalomai šituos žmonės registruoti ir stebėti. Tai dabar dar vienas dalykas iš tų naujovių atsirandančių, kad įsteigti tie 10 pasienio punktų, kur mūsų kareiviai su pasieniečiais irgi tikrins atvykstančius į Lietuvą. Taip. Kada jau bus pradėti jie tikrinti ir kaip tai vyks? Ar kiekvienam temperatūrą matuos, ar kas ten bus? Galiu pasakyti tik taip, kad valstybės sienos apsaugos tarnyba jau vykdė tam tikrą stebėseną, kada yra kontroliuojamos sienos dalyje. Dabar, vakar, vėlgi yra priimtas sprendimas, kad visose ir Šengeno zonos jungiančiose keliuose būtų įsteigti būtent šitie punktai ir tai yra jau sprendimas, kuris yra skirtas ir valstybės sienos apsaugos tarnybai, ir kariuomeniai. Tai kiek žinau, jau buvo sustatytos iš karto palapinės jau vakar, šiandien dar papildomai ten matyti įrangą, šildymo kažkokie tai prietaisai bus atvežti tam, kad žmonės turėtų galimybę, jeigu ir pasėdėti ir pailsėti.
tai tas viskas jau yra atsiradę ir tas bus tikrai žmonės stabdomi besąlygiškai visi, atvykstantis į Lietuvą, bus įmama reikiama, užpildomos reikiamos anketos ir tos anketos atitinkamai pateks pas nacionalinio visuomenės sveikatos centro specialistus, kurie matydami kaip iš kur susisieks dar papildomai su tuo žmogum, dabar yra nustatyta, kad vieną kartą susisieks ir painformuos visais atvejais, kaip jisai turėtų elgtis ir atsakys į jiem rūpimus klausimus. Ir tada pabaigai labai trumpai, tarkim, dar yra, na, tarkim, vakar išgirdę, kad į mokyklas vaikai neis, tėvai sunerimo, kurgi dabar dėtos vaikus. Ir dabar vat, su jumis kalbant išgirdom, kad, na, ta prasme, savivaldybėms paliekama teisė, kad kai kuriuos vaikus vis tik galima vesti į mokyklą. Savivaldybės yra įpareigotos administracijos, vėlgi operacijų vadovo sprendimu, kad jie turėtų užtikrinti, kad ugdymo proceso nebuvimo metu būtų suteikiama visa reikalinga pagalba tiems, kurie, na, sakykime, visiškai neturi jokios galimybės, na, pasilikti su vaiku. Nors ten irgi savivaldybės yra nusimačiusios, kaip tas turi būti daryta, socialinės apsaugos ir darbo ministerija yra. Tai jeigu trumpai sakant, tai kokia ta bus tvarka? Jie gali laisvai organizuoti tų vaikų, sakykime, prižiūrėjimą ir pačiose mokyklose klasėse, bet jų turi būti minimalus skaičius ir atskirose klasėse jie neturėtų būti kartu. Tai užtikrinamos visos higienos sąlygos, dezinfekciniai skyšiai rankom ir su tais vaikais tada pabūti, kol tėveliai vėl jos pasims grįždami iš darbo. Bet tai yra viena iš, sakykim, tam tikrų galimybių, ką savivaldybės pačios ir apspręs. Reikia tą daryti, nereikia, arba jie dar ir pasiūlys galbūt kitus kažkokius tai būdus, kaip tas problemas spręs, nes vaikai iki tam tikro amžiaus, mes kaip žinom, pagal vaiko teisų apsaugos pagrindų įstatymą, jie neturi likti vieni namuose. Dėkui Jums už pokalbį. Dėkui Jums.